Sveiki visi. Kaip matot, esu tokioje įdomioje aprangoje. Tai atvažiavom vakare prie ežero. Sugalvojom tokį prikolą padaryt, kad bandysiu pagaut žuvį, lydeką, ešerį, kažką, kas kips nuo irklentės. Tai bus įdomu išbandyt, kaip čia viskas veiks. Štai bandysiu nuo tokios irklentės pagaut šiandieną kažkokią žuvį ežere. Žiūrėsime, kaip čia seksis. Svarbiausia yra lemenė, viskas, tai viskas saugiai turėtų vykti. Šiandienai pagalbą aš prisistačiau su baidare. Šią baidarį jau esate matę ir šito tvenkinyje, nes jau yra vienas epizodas, kai tik tai pagavom vieną mažą lydekioką. Bet čia bus mano ketvirtas ar penktas normalus išplaukimas su ja. Dar labai daug praktikos neturiu, pirmas sezonas kaip ją turiu. Tai ką, varo? Dabar kol kas gal dar nesistosiu, tiesiog ramiai. Nu va, jau spėjau įsimaudyti. O jo, slidu. Šiltas vanduo. Dėl to plaukėm biškį na šitą krioklę. Jūs galima pakalbėti labiau. Paprastai ne prie tokių karščių žvejojam ir būnam iš ryto, bet šiandien vakare. Pamentu, čia ir žiemą žvejojom. Irgi tada pagavom lydekų. Čia lydekų irgi yra neįspūdingų. Turėtų būti ir įspūdingų, bet dar tik nepagavom. Bet gal šiam kažką pagausime. Nu va, ir debi. Nedidelė buvo. Žiambu, vien šitą jau kai įkirtau jau. Man, šitas plaustas jau gerai varo. Bet to visas mažas pasikėlis, kaip. Bet taip gerai žinai pasikėlis. Thank you.
tada, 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 tada. Tik turėjau 3 kibimus iš eilės lydekos. Ten kažkur plaukdamas jaučiau bakštelėjo. Jau prie viršaus kėliau, pamačiau bakštelėjo. Taip pat dar padariau, irgi bakštelėjo. Ir niekas nepaėmė, tiesiog tikrino, kas čia vyra. Bet nedidelė buvo. Bet taip prie pat paviršio žiūriu, bandė paimti, tad dar toliau čia variau po vandenį tokią. Piški baidarę, kaip plaukiantį sandėlį šiuo atveju naudojama. Viską primesta. Gerai, tai yra. Pabėga!
Kągi, šiandieno žvybą baigiam. Teko netyčiai sumaudyt, kaip matot. Iš viso turėjom 1, 2, 3, 4 kibimus, kažkas tokio, bet visi mažiukai, nei vienas nepasikirto. Nežinau, nu karšta dabar karšta, kiek čia šiandien, gal 30 šilumos. Reikia gal laukti, kol ateis biškį orai, arba iš kokio ryto bandyt. Tai jo, tai tiek šiandienai. Pakomentuokit, pasubscribe'inkit, ar patiko, ar įdomesnis turinys toks. Nes mum irgi patiems šiaip įdomiau toks buvo, biškį toks challenge'as pasidaryt, išbandyt naujus dalykus. Tai jo, tai ačiū, kad žiūrėjot ir iki! Nestabilumas. Nėra! Zarada! What the fuck? Kodėl tai padarėjai?